Persona Grata. Sveiki, čia žinių radijas, eteryje Persona Grata, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Neseniai buvo, prieš kurį laiką, praėjusią savaitę, tokia garsiai nuskambėjusi orgazmo diena. Ta proga Vilnius paleido reklamą, Vilnius Europos G taškas. Mes ne apie šitą reklamą ir ne apie, nors gal kažkur ją irgi įterpsime į mūsų pokalbį apie žmonių seksualinį elgesį. Kalbėsime šiandien, nes vis tiek reikia kažkaip aptarti tą orgazmo dieną, kas čia per diena ir kaip reikia ją švesti, kad gerai jaustumėsi atšventęs. Viktoras Šapurovas, individualiosios psichologijos analitikas, seksologas, vienas turbūt Lietuvoje iš garsiausių seksologų. Sveiki, Viktorai. Labą dieną. Tai 8 rugpjūčio tarptautinė turbūt orgazmo diena, nežinau, lietuviai nebūtų susigalvoję savo pasidaryti tokios greičiausiai dienos, tai tarptautinė orgazmo diena. Tai kaip klausimas yra toks, vis dėlto reikėtų ją atšvesti, kad būtum atšventęs? Manau, kad gerai yra, kad yra įvairių dienų ir nuostabu, kad šita diena. Turbūt gerai būtų, kad du mylintys, vienas kitas simpatizuojantys žmonės, jeigu jie abu sutarė ir pageidauja, tai tegul ir švenčia. Kitaip sakant, reikėtų tą dieną kažkaip pajusti orgazmą. Gal pagal užsakymą nevertėtų. Ir aplamai čia jokios prievartos neturi būti, kad čia būtent tą dieną galima patirti orgazmos gerus ir kitą dieną. Bet žmonės, kurie, pavyzdžiui, nepatyrė jo, yragi tokių žmonių, aš nežinau koks procentas, bet turbūt yra nemažas procentas, kurie niekada nepatyrė, tai ką dabar sakyt, kad čia ne jums diena skirta? Mano paskaičiavimais Lietuvoj tik 20% porų, ar tai būtų santokinių, ar tai partneriškų porų, gali pasigirti gerų ir labai gerų sekso. Maždaug 50% tai gali parašyti savo žodį patenkinamai. O lygiai tai nepatenkinamai. O nepatenkinamumas jisai kuo pasižymė? Tai ką ten mokėt? Ką ten mokėt? Atėjo vienas su kitu. Vienaip, kitaip ten ir viskas. Jeigu žmogus neturėtų proto, būtų gyvūnų, tai ten jis ir nesusimastytų, ką reikia kada atlikti. Bet žmonėm seksualumas jis yra sudėtingas. Sudėtingas ir daug labai pasikeitė ir pasikeitė vyrų elgesys ir moteris sužinojo pakankamai neseniai, vos normaliai, taip dauguma vos prieš 100 metų gal mažiau sužinojo, kad gali patirti meilės akto metu džiaugsmą ir gal net ir labai didelį džiaugsmą. Prieš 100 metų, tai ką iki to laiko moteris darė? Iki to laiko kaip yra pareigos atlikimas ir 15 vaikų. Bet ir pareigą atliekant galima netyčia pajausti. Niekas nežino tiksliai, bet aš manau, kad prieš 100 metų daugelis žmonių, daugelis moterų, netgi jeigu ir patirdavo kažką malonaus meilės akto metu, tai nesuprasdavo, kad taip gali būti kasdien, ar kas kartą, ar ne? Aš sakyčiau, kad bijodavo net tai pareikšti savo vyrui, nes ko gero vyras būtų sugėdinis. Tai seksualinė revoliucija, vis tiek jinai įvyko kažkada Amerikoje, čia gal prieš kelis dešimtmečius. Tai taip. Čia su seksualinė revoliucija, su kuo ateina supratimas apie tai, kas vis dėlto yra geras sekso aktas? Na, pirmas dalykas, ką reikia pasakyti, seksualinė revoliucija jinai negali būti atskirta nuo tikrų patikimų kontracepcijos priemonių sukūrimo. Nes pirmos kontraceptinės hormoninės tabletės buvo sukurtos tarp 50 ir 60 metų. Dabar mes turim jau daug pažengusią kartą ir ta kokybė visai kita, nes jeigu moteris nesaugi, tai ko jinai ten gali džiaugtis? Na, džiaugiasi tik tai kartą per mėnesį, kad nepastojo. Reiškia, tai būdavo mūsų jaunais laikais. O dabar tai iš tikrųjų gali moteris džiaugtis. O fizinės galimybės, tai yra erogeninės jautrios zonos, moters kūne yra, moters kūnas turtingas jų yra. Čia jau anatomija ir fiziologija, gamta, skaitykim, reiškia, ir Dievas padovanojo tą galimybę.
Gerai, jūs, tai vis dėlto, jeigu mes taip apibendrintume, aš nežinau, kaip pasaulį ir viso pasaulio turbūt apibendrinti neverta, nes yra turbūt ir skirtingos ir religinės patirtys, o iš jų ateina tam tikri etikos ir moralės dalykai ir lytinius aktus, jeigu žiūrėsime, tai ten, sakykime, kur nors vedosi iš vis buvo kalbama apie tai, kad tiek lytinių aktų turi būti gyvenime žmogus, kiek vaikų reikia, tai matyt, čia Lietuvoje kol kas nepaisant to, kad mes esam katalikiškas kraštas, bet ieškoti sekse malonumų yra normalu, turbūt, ar ne? Šiandien tikrai tai pripažįstama ir aš džiaugiuosi, kad daugelis žmonių ten moralesnių, mažiau moralių, visokių reiškia žmonių, turinčių įvairias pažiūras, tai jie pripažįsta, kad tai yra svarbu. Ir aš manau, kad seksualinės pasitenkinimas poroje tai vienas geriausių saugiklių nuo skyrybų. Dabar jūs vėl grįžkime prie skaičių. Tai kiek vis dėlto moterų, sakykime, nes apie orgazmą, vis tiek, orgazmas yra aukščiausias taškas seksualinio pasitenkinimo, turbūt taip ir taip. Be jo. Vyrui iš vis turbūt yra sunku suprasti, kaip jo galėtų nebūti orgazmo, o moteriai, tai kaip aš suprantu iš jūsų, tai dažnas atvejis, kad jo nebūna, tik kiek dažnas? Tai kaip ir minėjau, tai iš tikrųjų pusė moterų tai to orgazmo nepatiria arba patiria labai lietai, gal kartą per 10 metų. Tai pusė moterų yra nežinančių, kas yra orgazmas Lietuvoje. Taip. Ir taip. Kaip jūs gyvenus? Nu, tik tie, kad galima sušvelninti tą informaciją. Dar iš to nepatiriančio orgazmo moterų 20% yra tokio motiniško elgesio moterų, kurios net ir nekelia tikslo pasiekti orgazmo, nes jom pakanka plato fazė. Čia yra iš seksologų Masters ir Johnson, reiškia, kaip ir atradimas. Būtent atradimas buvo, kad aukštas susijaudinimo lygis yra plato fazė, tai yra plokščiakalnis, kai moteriai labai labai malonu, bet orgazmo nepatiria. Tai tos maždaug 20% moterų, jos visiškai patenkintos savo seksualinio gyvenimo ir jos ypatingai džiaugiasi tuo, kad partneris, vyras yra patenkintas, kad jis pasiekė orgazmo ir jinai laiko tai savo pasiekimu ir nemaža dalim tai nuo jos priklauso, nes ir veiksmai atitinkami ir jos, tai yra kūno judesiai, tarkim, tarpėtis raumenų, reiškia, ten susitraukimas ir atsipalaidavimas yra tokių daug svarbių subtilių dalykų, kurie padeda ir jinai jaučiasi gerai prasme valdantį savo vyrą. Jinai laiko, galima sakyti, jį ir, galima sakyti, ir jo lyties. Nekankino jo ilgai, jinai žino, ką greit su jo padaryti reikia, kad jis būtų laimingas. Jinai laiko jį ir jo lyties organą, galima taip sakyti, savo rankose tiesioginė ir perkeltinė prasme. O ką jinai veikia, kai jo nėra ir kai jinai galbūt kitas technikas turi pati, ką nors. Jinai gali ir pasimasturbuoti, kaip turbūt dauguma šių laikinių moterų, jos sugeba savo sukelti pasitenkinimą, tai yra normalu. Na, vat, bet šias moteris tas 20% tenkina vat, tą plato fazę, nes jeigu yra tikra plato fazė, tai moterį tai labai malonu, netgi ir be orgazmo. Vat, nes tas susikoncentravimas į orgazmą, jis nėra privalomas. Bet dabar, žiūrėkit, iš tikrųjų fiziologinė prasme pasiekti orgazmą gali visos moterys, ar ne, iš principo, ar yra tokių, ką bedarys, nes mes kalbam dabar, kad kai kurios nenori, kai kurios ten gal kitais būdais tą pasidaro, bet iš principo fiziologiškai, jeigu viską gerai darant, tai bet kuri gali pasiekti? Priklauso ir nuo darimo, tai yra nuo mechaninės pusės, nuo veiksmų, bet labai priklauso nuo to, kas yra galvoje, nes yra tikrai moterų, kurios gali be jokio mechaninio poveikio patirti orgazmą, vien tik tai svajojant, reiškia, tarkim, apie geidžiamą vyrą, vat, ten įsivaizduojant, reiškia, meilės aktą su jo. Tai ir tai yra svarbu, ir tai yra svarbu. Reiškia, nu, mes žinom, kad galvos smegenys valdo visą kūną. Nors aišku, kad jeigu nebūtų moters organizme jautrių zonų,
tai ir smegenys nepadėtų. Va, tai reikia ir to, ir to, ir be abejo reikia labai artimo ryšio su vyru, nes moteris negali nei norėti mylėtis, nei džiaugtis, nei orgazmo turėti su vyru, kurie negerbė. Arba nustojo gerbti. Bet yra įvairiausių tokių pasakymų, kad gyvena žmonės šeimoje 10 metų, čia vat, aš irgi ruoždamas laidom pabandžiau pasižiūrėti, kas ką šneka apie tai ir kaip žmonės pozicionuoja, tai vat, gyvenu su vyru 10 metų, turi du vaikus, reiškia nustojo noras mylėtis, ten nebejaučiu jokio seksualinio potraukio, čia kas atsitinka? Iš tikrųjų, variantai gali būti vairūs. Labai norėčiau visiems aiškiai pasakyti, kad nėra vienodo atsakymo, net gal ir panašus klausimai, bet kiekvieną kartą reikia savaip kapstyti ir išsiaiškinti. Pavyzdžiui, moteris gali būti tokio, sakyčiau, labai susikoncentravus, dažnai tai būna paveldėta iš motinos, į vaikų atsiradimą. Nu, šiaip plačiai prasme, seksualinis instinktas, tai jis yra instinktas skirtas vaikam atsirasti. Va, tai kai kurios moterys, netvot jos pastoja, viskas pasibaigė, visi norai mylėtis. Na, jį pagimdo, vyras nereikalingas, sėklą gavo, gana. Ir tai normalu? Jom taip. Čia nieko mes negalim pasakyti. Nėra tokios lygos. Kad galėtų pasakyti psichoterapeutai ar psichiatrai, kad tai vat, čia yra lyga tokia, reiškia, vat, reikia gydyti. Nes aplamai žmogus pats nusprendžia, ko jam reikia. Ir vis dėlto įdomu, nes aš nežinau, kaip žmonės atėję pas jūs asmeniškai, sakykime, ar ne, ar pas kitą ten seksologą, ar kokį psichoterapeutą, kiek atsiskleidžia. Jinai taip gali sakyti, man tiesiog reikėjo vaikų ir aš juos vat, turiu, gavau ir man daugiau nieko nereikia. Bet jūs nebandot įsiaiškinti, sakykime, tokių dalykų, o gal nu, tas mechaninis veiksmas turėti vaikų yra viena, bet nepaisant to, jinai gal fantazuoja apie kitus vyrus kitoje vietoje. Ir taip toliau, bet ne su šituo vyru. Jinai tiesiog tik dalį tiesos pasako jums, o ne visą. Jūsų žodžiai patvirtina, kad tikra tiesa, tikra informacija su konkrečiu žmogumi, jinai gali būti labai skirtinga. Dėl to, pradedant pokalbį, tai aišku, žmogus pateikęs nu, kaip ir simptomus tam tikrus, reiškia, kas yra negerai. Ir savo nuomonę be abejo pateikė, bet kita, nu kaip pirminis analitinis interviu, jis paprastai užima 3 valandas. Tai yra per vieną kartą gal nevertėtų, bet per 3 kartus jau yra tokia pradinė informacija, o kaip ten yra, kaip ten gali būti. Vat, ar ten dėl to, kad labai vaikų norėjo ir daugiau nieko kito nesvarbu, tai yra visai priežasčių. Nu, jis yra geras žmogus, su juo patogu gyventi, jisai užtikrina saugumą, visa kita. Bet jisai tiesiog ir sako, o čia kaip rašo, bet vyrą labai myliu, bet jokio seksualinio potraukio fiziškai nėra. Feromonai neveikia. Tarkim, bet matot, čia vat, šitoje situacijoje, kur 10 metų gyveno, kitas dalykas, jeigu pradžioj džiaugiasi, viskas buvo gerai, tai kodėl tai dingo, kas įvyko, kokias situacijas, ar dėl vaikų, pavyzdžiui, priežiūros. Neretai vyra nesišalina, vyras eina į darbą, reiškia, jis net neband, kitą kartą net nebando parodyti savo žmonai, kad jai padeda, nes vaiko atsiradimas tai yra vienas dalykas, kad čia didžiulis moters darbas, neštumas ir gimdymas ir žindymas ir auginimas kūdikio, po to ir vaiko, bet kita vertus, vyras turi eiti į darbą, turi pinigus kažkas turi atnešti, nes moteris tuo metu nepaėgė, tai, bet jis turi ir prisidėti, jis turi padėti, nes jeigu nejausis visiškai atstumta ir nereikalinga, jau nekalbant apie tai, kad moters organizmas po natūralaus gimdymo pasikeičia ir maždaug pusėje porų reikia iš naujo ieškoti sueities pozicijų. Dar kitas dalykas, o kaip kontracepcija? Tai iškia, nes, nu, aš nežinau, gal neatsiras tokių moterų, kurios galvoja, kad žindimo laikotarpiu, kad nereikia saugotis neštumų. Turbūt, kad nėra tokių. Kada jis buvo tokių, daug
Bet tai yra, nu, žodžiu, saugotis reikia visą laiką ir, nu, neštumo metu nereikia saugotis, aišku. Tai vat, ir visa tai, ir, arba, tarkim, buvęs neštumo nutraukimas, abortas, jis labai atstumė, reiškia, vyrai ir moteriai, labai atstumė. Dėl ko atstumė? Reiškia, iš esmės, nes moteriai ypatingai tai sunkus yra psichologinis Taip. Dalykas, bet jisai atstumė nuo jos tą vyrą, kuris yra tėvas vaiko, kuriam abortas padarytas, ar dėl ko, ar iš principo nuo lytinių santykių atstumė? Gali ir taip būti, bet pirmiausia ir labiausia, tai žinoma, nuo to vaiko tėvo. Nes priežastis yra, kad abortas, tai jau rodo, kad... Tai moteris taip ir atvirai ir sako, nu tai ką tau, tik, reiškia, tu Jeigu tik pasidžiaugiai, mūsų vaiką, o aš ne. Turėjau kentėti. Aišku, čia yra didelis klausimas, kartais ta abortų tema, jinai tokia, nu kaip ir perdėtai išpučiama, kaip moteris žudikės pradeda jaustis. Nes mūsų įstatymai yra, pagal jos nėra, jie čia jokio nužudimo. Nes bet kuriuo atveju yra pirmoji vietoje yra moteris. Bet tam ir yra efektyvi šiuolaikinė kontracepcija, kuri leidžia pragyventi be jokių abortų. Gerai, trumpą pertrauką padarom. Viktoras Šapurovas, seksologas mūsų laidoje, po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime persona grata. Viktoras Šapurovas, individualiosios psichologijos analitikas, seksologas mūsų laidoje. Šiandien mes pradėjome mūsų pašnekės apie tarptautinę orgazmo dieną, o tai radome minėtinų dienų sąrašę dieną. Ir šnekamės, bet tai yra tikrai labai gera proga karts nuo karto pasišnekėti apie mūsų apskritai visą seksualinį švietimą, kuris yra labai svarbus ir nuo to priklauso kartais ir ne kartais, o turbūt didelė dalim, nes tie trys poliai. Šeima, vaikai, ten tarpusavio santykiai ir vienas iš turbūt svarbių polių, nemažiau svarbus kaip ten tarpusavio pagarba, yra būtent seksualinis santykis. Ar tiesa, kad vis dėlto, jeigu seksas blogas, tai šeima, na, tokia ant pasmerkimo ribos gali būti? Reikia prisiminti labai senus žodžius iš Komasutros, kad meilė susideda iš trijų dalių, tai yra emocinis atitikimas, dvasinis ir fizinis seksualinis. Visos tos dalys, jos yra vienodai svarbios ir bet kuri problema, tarkim, seksualinės problemos atsiradusios, jos sugriaus ir kitas dvi dalis. Bet taip, o kas yra seksualinis atitikimas? Vat pasiaiškinkime mes šitą vietą. Dėl to, kad į jį deda turbūt visokių dalykų, kurie nėra patys svarbiausi. Ten visokių lytinių organų dydžius, pločius ir visa kita. Tai ne apie tai. Apie tai irgi. Kodėl? Tai gali būti problema. Tarkim, jeigu ilgoka varpa pagal makštį, jeigu ilgoka varpa, tai yra nemažai sueities pozicijų, kuomet moteris jau skausmingumą. Tai bet tai nereikia taip stengtis smarkiai. Nu, tuo metu norisi stengtis, tuo metu žmonės nori jaustis laisvai. Bet tam yra sueities pozicijų visai vairoviška masutros virš 600 variantų. Tai ir iš tikrųjų dažniausia galima surasti tokias sueities pozicijas, kur santykinai varpa sutrumpėja, o makštis prailgėja. Tai viskas santykinai, nes tiesiog nuo kūno padėties taip priklauso ir tada jau tas įsiskverbimas netoks gilus. Ir tada nebus skausmingumo. Kai statybininkai ant grašto deda izoliaciją, vynioja, tai galima būtų kažką panašaus, kad užsivynioti. Vat su izoliacija, tai mylėtis ten nelabai kas nori. Nepaisant to, kad šiuolaikinė prezervatyva tai yra pasiekiškos kokybės, bet paprastai žmonės, ypatingai ilgai gyvenantis kartu, tai jie nori mylėtis be jokių prezervatyvų. Bet gerai, tai čia mes dabar apie šitos dalykus, jie yra pataisomi, kaip jūs sakote, skaitant knygas, kurias parašė į Indijos kultūros, bet iš kitos pusės galbūt reikėtų ir apie kitus dalykus pakalbėti. Ką reiškia suderinamumo seksualinis dar? Jeigu atkreipia dėmesį, aš į tą prie seksualinio suderinamumo aš pridėjau dar fizinį. Tai yra mano asmeninė nuomonė.
nes tai yra tikrai svarbu. Fizinis suderinamumas, tai yra fiziniai kontaktai ne sekso metu. Tai pavyzdžiui, vyras pareina namo ir jis nori apkabinti savo žmoną, nori ją pabučiuoti. Ar tai atitinka? Yra moterų, kaip ir vyrų, yra, kurios nemėgsta bučiuotis. Tai reiškia, jai netiks. Arba pliaukšt per užpakaliuką. Vat, yra nemažai vyrų, kurie taip nori. O yra moterų, kuriam tai patinka, yra, kuriam nepatinka. Akių kontaktas, reiškia, aplamai prisilietimas, kaip odos pojūtis, reiškia, taktilinis. Tai vat, čia irgi yra svarbus dalykas. Į tą reikia atkreipti dėmesį prieš pradedant santykius. Pavyzdžiui, jeigu tu nori savo, reiškia, merginą apkabinti, jinai muistosi kaip laukinė katė, tai tada šitoje vietoje nereikėtų pradėti santykius. Pavyzdžiui, reiškia kutulio jausmas. Tai vieniem žmonėm jis yra priimtinas, o kiti tiesiog bėga nuo to. Ir čia nėra, čia šito nereikia, neįmanoma taisyti, nes tai yra iš esmės prigimtiniai dalykai. Vat, o seksualinis atitikimas tai yra pakankamai daug dalykų. Tai yra, pavyzdžiui, tai yra požiūris į kontracepciją. Kokią kontracepciją naudoti, kas priimtina, kas ne. Tai yra požiūris į vaikų atsiradimą, kiek reikia vaikų, ar verta jūs susilaukti ar ne. Dabar iš esmės daugėja porų, kur sąmoningai atsisako vaikų. Vakarų Europoje tai yra tiesiog didelis judėjimas, yra merginos nenori vaikų. Va dabar, reiškia, tai yra ir lytinių organų, kaip ir formos, nes nors jie kaip ir lytiniai organai, nu, tie patys ir tie patys, bet jie skirtingi. Ir jautrumas skirtingas. Ir, tarkim, vienas vyras norės švelnę prisiliesti, reiškia, tarkim, prie išorinių lyties organų, o kitas nemokės to daryti, o kitai moteriai gal kaip tik reikia grubesnio prisilietimo. Tai yra netgi tokia medicininė problema, kaip makšties išskirų pH kartais sukelia problemų, nes kai kuriam vyram, jeigu šiek tiek didesnis, atsiprašau, mažesnis, ten yra rūgšties daugiau yra, šiek tiek mažesnis pH, ir gali griaužti tiesiog ir atsiranda tokie vos neišopėjimai ant varpos galvutės. Ir tai padaro irgi neįmanoma lytinio gyvenimo. Bet aš, tai ką jūs pasakote, aš bandau suprasti, koks galvos skausmas turėtų būti dabar, įsivaizduokit, žmonės tarsi mato ten tikslus vienodai išsilavinę buvo arba neišsilavinę, nesvarbu, bet intelektualinio, viens kitą tokį sutiko ir pagal intelektualumą panašus ir čia mes dar nekalbėjom pagal grožį, sakykime, nes turbūt irgi svarbu yra, nežinau, ten eina, ar užtenka būti tik tai piniginės ausim ir jau gerai, reiškia, tai šitoje vietoje irgi matyt fizinis patrauklumas abiejų žmonių irgi labai yra svarbus. Bet vat, kai mes kalbam apie tai, kas turėtų toliau darytis, tai surandi tarsi žmogų, kuris skirtas tau visais parametrais ir paskui dėl kažkokių sekso problemų ten per ilgą, per trumpą, per platų, per pH kažkoks netoks yra ir dėl to negali gyventi normaliai, negali, kaip jūs sakote, tai meilės parametrai, meilės, taip. Tai nebus meilės. Įsivaizduot, kokiam poetui pasakyti, kad dėl to meilės nebus, tai tiesiog turbūt būtų blogai. Mes padarykim pertrauką ir pabandysim aiškintis, ką kuriuose vietose galima būtų pataisyti, nugalėti ir kaip po pertraukos. Persona grata. Tęsime persona grata. Viktoras Šapurovas, individualiosios psichologijos analitikas, seksologas. Šiandien mūsų laidoje mes šnekamės apie įvairius santykius žmonių, pradedant dvasiniais, baigiant seksualiniais santykiais. Vis dėlto yra labai daug žmonių, kurie iš tikrųjų skundžiasi ir ne tik skundžiasi, bet matyt ir ieško būdų, kaip pakeisti savo gyvenimą ir tokių būdų mes ne vieną kartą turbūt ir skaitę esam ir matę rašinių, kur, nu, sako, ką man daryti, pavyzdžiui, aš va, čia kaip ir ta istorija, apie kurią mes čia minėjome, moteris 10 metų gyvena, seksualinio potraukio nebejaučia vyrui, arba gal ir niekad nejautė, gyvent taip nenori,
O jeigu bandytų kažką keisti, kitaip sakant, skirtis irgi nenori, jeigu bandytų keisti ką nors, tai ieškotų meilužio kokią nors, nes jai reikia to seksualinio pasitenkinimo, tai jaustų didžiulę kaltę. Ir dabar ką va tokiam žmogui atsakyti? Kentėti, nekentėti? Pas mus kantri tauta turbūt kenčia. Tikrai yra lietuvių tauta labai kantri ir šitoje vietoje, tai sakyčiau, visai be reikalo. Nes kai ateina žmonės po 10-20 metų ir sako, vat, yra blogas mūsų seksualinis gyvenimas ir ką čia dabar daryti. Nu anksčiau, nu ką, kur jis anksčiau buvo, tai kartais gali būti ir praleistas laikas. Gali ir tai būti. Nes optimalus laikas, jeigu per 20 meilės aktų, pradėjus draugauti ir mylėtis, per 20 meilės aktų nepavyksta sukonstruoti tokio algoritmo, tai yra kokybiško abu partnerius tenkinančio meilės akto, tai tada reikia būtinai ieškoti pagalbos. Nes tai yra, aš galiu pasakyti, kad seksologija yra gana sudėtingas sritis. Čia nieks nemiršta dėl to, ačiū Dievui. Bet padaryti gerai, tai tikrai nėra paprasta. Nėra paprasta. Suorganizuoti, kad vaiką padaryti, tai nėra sudėtinga. Gera erekcija, va, tai vyksta ejakuliacija, reiškia, ir užmezgama gyvybė, jeigu visi sveiki. O taip, kad abu būtų patenkinti ir dargi reikia turėti pasitenkinimą daugelį metų, norint laimingai gyventi kartu, tai reikia ir pradžioj, tarkim, 20-25 metų amžiai, o seksualumo kreivės, tai vyro ir moters skirtingos, visiškai priešingai eina. Bet žiūrėkit, Viktorai, aš tai labai trumpai čia pabandysiu patikslinti keletą dalykų. Jūs sakote, 20 aktų, per kuriuos reikia suprasti, tinka vienas kitam ar ne. Dabar, reiškia, po 20 aktų tai turi savaime būti suprantama, ar vis dėlto reikia užduoti kažkokius klausimus? Nes kad, na, vyras pasitenkina, tai daugiau mažiau aišku yra, ten galima suprasti iš sėklos įsiliejimo ir visų kitų dalykų, kad jis dėl to pajauti orgazmą. Bet dabar moteris, jinai, reiškia, neaišku, gali būti, jinai imituoja orgazmą, ten per 20 aktų ne kiekvienas vyras ten supras iš tikrųjų, ar ten buvo orgazmas ar ne. Yra koks nors klausimynas po 20 aktų, kurį reikėtų užduoti, užsirašyti ten tablo koks nors. Ir dabar užduokite viens kitam šitos klausimus. Pirmas klausimino punktas, tai yra, ar yra atviras bendravimas. Ar mes galim kalbėtis apie tai, kaip, ką mes jaučiam. Ne visos moterys Lietuvoje sugeba išreikšti savo orgazmo net. Kitą kartą sunku pastebėti. Vyrui sunku pastebėti, ar orgazmas įvyko ar ne, nes kai kurios yra perdėtai santūrios ir jos... Tai va, aš apie ką kalbu, tai kas turėtų suteikti tą iniciatyvą pokalbį, nes vyras jisai pasitenkino, jam atrodo viskas okei, moteris jeigu iš tikrųjų jinai dar ir imitavo, tai vyrui dar labiau viskas atrodo okei, bet moteriai ne, tai vadinasi iniciatorė turėtų būti jinai sakyti, žinai, nu viskas čia gražu, bet aš vat pavyzdžiui nejaučiu to. Kiekvienas turi kalbėti už save, jeigu mato, kad kažkas taip, kažkas ne taip. Žinoma, reikia kalbėti ir tuomet, kad taip, kad aš džiaugiuos, man gera, kaip vat, man patiko vat, tas ir tas. Ir, bet ypatingai greitai reikia pradėti kalbėti apie tai, kas manęs netenkina. Nu, bet gal jei po 40 aktų bus gerai, arba po 5 metų kažkada, tai arba gal jinai nuspręs, kad to nereikia, nes vis tiek tai, senatvė nereikia. Šiaip tai siūlyčiau, kad tradiciškai vyrai yra aktyvus sekso srityje ir kad jie organizuotų meilės akto. Aptarimus. Ir aptarimus, ir aplamai tiesiog stebėti, kas vyksta. Ir aplamai kurtų tą algoritmą, tą metodiką, galima sakyti, meilės akto, eksperimentuotų vienaip, kitaip. Nereikia prisirišti prie kažkokio vieno būdo, ten vienos pozicijos arba vienos glamonės. Vat, kam tinka, kam netinka. Ir tiesiog eksperimentuoti, ieškoti ir kurti. Ir daug dieve, kad tai pavyks. Dabar gerai, vėl grįžtam prie tam tikrų pavyzdžių, tas pavyzdys iškalbingas ir jisai jį galima visais kampais nagrinėti. Tai
Ar reikėtų, jeigu žmogus gyvena 10 metų su vyru ir seniai nebeturi jokio noro mylėtis, ten jau nekalbant apie kokius nors kitus pojūčius, orgazmą ir taip toliau, bandyti visą tai kaip nors atgaivinti? Nes 10 metų praėjo iš principo, na, aš čia nežinau, kiek to laiko neturi. 10 metų yra pakankamai daug. Aš rekomenduočiau neperžengti 6 metų ribos. 6 metų ribos kam? Prastam seksui? Jeigu seksas prastas yra maždaug 6 metus, tai daugeliu žmonių dar yra vilčių, kad kažkas pavyks. Mm. Kad vat, galima susilaukti pagalbos, įsikišti, kažką taip patobulinti, galbūt iš pagrindų pakeisti. Kuo daugiau laiko praeina, tuo mažiau lieka vilties ir žmonės susigyvena. Bet tai gal jie nieko nedarė per tuos 6 metus, nėjo pas psichoterapeutus, jokius seksologus, nebandė kitų būdų kokių nors ir ten neatsivertė kamos. Tai čia, kad, nu, kada pradėti skaičiuoti reikia? Nes yra tokių, kur sako, 20 aktų aš siūlau pradėti skaičiuoti. Jeigu per 20 aktų nepavyko, tai reikia literatūros, pagalbos. Nu, reikia, nu kaip, jeigu... Ką žmonės planuoja, ar jie nori kentėti visą gyvenimą, arba išsiskirti, ir, kad tapti, na kaip, skyrybos yra visada praradimas visiems, ir abiems sutuoktiniam, ir vaikams, vat, tai... Bet kaip jūs, Viktorai, rekomenduotumėt? Žiūrėkit, dabar apie ką mes šnekame, apie 20 aktų, ar ne? Tai aš taip suprantu, susipažinus su žmogum, pradėjus ten, reiškia, rėžti sparną vienas kitam, vienas apie kitą, reikėtų prieš tai išsiaiškinti viskas, kas gali, prieš vedant, ženintis, kuriant šeimą, išsiaiškinti viską, kas gali būti su, šalia dvasinio gyvenimo ir atitikimo, nepulti kurti šeimos iš karto, o manau, kad taip. Ir jeigu viskas atitinka, nes čia aš taip įsivaizduoju klausytojus mūsų, jie visokie yra, ir kurie sakys, nu, jeigu viskas atitinka ir tik šita vieta čia truputėlį nelabai, arba, nes iš tų kriterijų sakiausių labai, nelabai, vidutiniškai, labai gerai, čia gali būti įvairiausių. Tai dabar tam, tik dėl to nekurti šeimos, jeigu visą kitą puiku, jūs sakytumėt, kad... Nebus nieko gero iš tos šeimos. Bus abiem kančia. Visuomenė yra pakankamai laisva ir galima priešingos lyties žmogų galima nesunkiai rasti. Ir ta pagunda bus arba žmogus gyvens su mintim, kad pasirinkau tokį kelią, kur taip ir nesugebėjau tapti laimingas. Nes tas hedonistinis toksai poreikis, jis gerokai išaugo, sustiprėjo ir Lietuvoje tikrai jis auga ir tai yra tikrai sveikas hedonizmas, tai yra siekimas džiaugsmo, tai jis yra svarbus, nes tam, kad šeima būtų stipri, tai abu turi džiaugtis. Na, tada kitaip nebus stipri. Tai dabar koks svarbus momentas, nes reiškia, seksas yra nuolatinė kūryba. Aš taip įsivaizduoju, nu, bent jau iš to, kas... Pavyzdžiui, Kamasutra, kodėl daug pozicijų? Niekas nepagalvoja, kodėl daug pozicijų? Kad gyvenimas neprailgtų, kad galima būtų jas ir vieną, ir kitą, ir dešimtą, ir penkiasdešimtą, ir šimtą vis išbandyti. Atrodo tas pats žmogus, bet vis naujos pozicijos, naujos galimybės, praeina keli metai, vat, dar mes kažką norim pakeisti, dar įterpt norim ir su to pačiu žmogum ir nereikia tada kito žmogaus. Tai va, tas menas, jisai nuolatinis paveikslų tapimas, reiškia, šitoje srityje, jisai gali būti begalinis. Dabar tai vis dėlto ne vien tik tai tam tikro momento, kurį tu patiri per 20 pradinių meilės aktų, jų užtenka. Tai tada, reiškia, ta kūryba turi būti nuolatinė. Ko tam reikia? Nu, sakykime, staiga ten po metų, kitų, po 10 metų vėl kažko atsiranda. Dabargi daug labai dalykų visokiausių. Čia visokie sekšopai su keistais visokiais lateksais, botagais ir antrankiais yra. Čia ta prieiti dabar prie staiga su taktinį ir pareikšti, kad gal tu suvaikščiok ir tą parduotuvę, kaip čia taip atrodytų? Visaip gali būti. Šiaip sekšopų reikmenis, ten yra tikrai naudingų dalykų, bet visiems pagrindas yra jausmai. Ir žmonių sugebėjimas jausti kitą, tai kas yra labai svarbu,
tame moksle, kur aš baigiau ir labai džiaugiuos, tai yra individualioji psichologija arba Adlerio psichologija, tai yra santykis tarp žmonių. Kad kiekvienas jaustų kitą, tai yra savo pajautos toks vystimas. Kad reiškia, kad kiekvienas savo vietoj, kiekvienas sutuoktinis pastebėtų, gal kas pasikeitė, gal ką reikia atkreipdėmėsi, gal, nes visi mes viską pastebim, tik mes dažnai ignoruojam, sakom, dažnai žmonės sako, nu, pati tai nėra labai svarbu, bet jeigu tu gavai kažkokio signalą, nedidelį tokį, negalima jo ignoruoti. Tai reiškia, reikia jį atkreipdėmėsi ir tada galbūt ir apsilankyti sekšopę ir, reiškia, ieškoti kažkokių priemonių. Sekšopose, pavyzdžiui, ten yra ypatingai plonos medžiagos prezervatyvai, pavyzdžiui. Tai kur šiaip parduotuvės ir vaisnėsi neras. Na, kodėl? Kartais tai yra visai gerai. Na, va, tai ir kitokios priemonės ir kremai, tai yra visi priedai prie nuostabios meilės tarp žmonių. Ir, žinoma, tai reikia išmaniai to naudotis. Nu, yra toks, aišku, anekdotas apie, nežinau, žemaičiai gal neįsižeis, bet kur vyras prisižiūrėjęs pornografinių filmų derina prie žmonos naktį ten įvairiais būdais ir kai jau ten labai smarkiai derina, ne taip, kaip reikėtų, žemaitė sako, na, čia aš nemandravuojas, daryk, ką reikia, maždaug ten kiti tekstai, žodžiai yra, bet nemandravok čia. Tai po tokių žodžių, reiškia, galima nieko nebinorėti, tiesą sakant, nei toliau kalbėtis, nei nieko, bet tai kaip reaguoti tada tokiais atvejais? Tai ar nebus tokių komentarų, galima sužinoti pradiniai pažinties fazei. Nes tai yra, nėra blogo elgesio, yra tiesiog netitinkantis viens kitam žmonės. Vieniem tinka, kad jie grubiai kalbėtų viens su kitu ir jiem nieko blogo neatsitiks, o kitiem tai vis tai pražutis ir galbūt jiem niekada reakcijos neatsiras. Ar su šitą moterimą, gal ir su jokia. Vat. Tai vadinasi, ne vien tik tai pomėgiai viešajame gyvenime, santykiai ten eit už rankų susikabinus saulėlydžio palydėti, reiškia, bet ir tai, kaip jūs priimat, sakykim, elgesį, kuris artėja link sekso, yra svarbus tas momentas. Kaip... Ir čia supratimas yra, na, aplamai atitikimas, kaip minėjau, turi būti emocinis, dvasinis ir fizinis seksualinis. Ir taip pat ir artėjimas prie sekso. Yra natūralu, kad vyrai labiau skuba prie sekso negu moteris. Ir čia paprastai žmonės, netgi pačioj tobuliausiai lytinio švietimo sistemoj, gali pritrūkti tokio paaiškinimo. O kaip reikia, pavyzdžiui, merginai pasakyti, kad jinai džiaugiasi, kad nemyli šitą vyrą, šitą vaikiną, bet dar seksu nepasiruošus, bet pasakyti taip, kad jo neatstumti. Nes dažnai ir vyksta atstumimas tiesiog, ne, dar ne laikas, stop. Aiškiai, kaip, nu, jinai viena pati sprendžia. O iš tikrųjų, reikia perteikti jam, suteikti jam žinę, kad aš tave myliu, tu man tikrai svarbus, bet daug man subręsti. Suteik man galimybę, vat, kad tas meilės aktas įvyktų tinkamu psichologiškai ir fiziškai abiem laiku. Trumpą pertrauką padarom, po pertraukos pratęsime. Viktoras Šapurovas, seksologas, mūsų studijoje. Persona grata. Tęsime persona grata, Viktoras Šapurovas, individualiosios psichologijos analitikas, seksologas mūsų laidoje. Mes bandome čia aiškintis, kaip teisingai elgtis arti ar lovoje, arba arti jos seksualinis gyvenimas. Čia tikrai, mes nesistengiam aptarti viso žmogaus, reikia pasakyti, nes gal kas nors sakys rado, apie ką kalbėti, nes yra dvasiniai dalykai, čia visa kita, nu, mesgi visko negalim vienoje laidoje ir dvasinio, ir nedvasinio dalykų. Mes suprantam, kaip žmogus sukonstruotas, viena dalis yra šita. Ir ją aptarinėjame, nes vien tik jai aptarti reikėtų turbūt 100 laidų, kaip ką ir teisingai daryti. Tai
Gerai, vis tiek mūsų laida artėja prie pabaigos, Viktorai. Tai didžiausios, vat jūs sustinkate su žmonėmis, su pacientais, yra turbūt ir keistų pacientų, kur žmonės ieško, kaip vat, vis dėlto pasiekti orgazmą, pakeičia ten 100 partnerių ir vis tiek neranda. Kokios didžiausios bėdos ir į ką reikėtų atkreipti dėmesį? Taip, jeigu apibendrintumėt savo praktiką visą. Aš manau, kad vat, kalbėjot apie knygas. Knygos jos paprastai nepagydo. Nu, retą, kuri pakankai jam informacijos ir tada viskas susitvarko. Daugelis žmonių knygos tai yra tokia informacija, kuri užveda ant kelio. Ir jis tada pradeda galvoti, susimasto, praranda kategoriškumą, jis tada, nu, kaip ir diskutuoja pats su savim, diskutuoja su partnerė. Vat, atsiranda tokia sveika diskusija ir tada jau galima ieškoti ir sprendimų. Bet žmonėm apskritai dar gėda kalbėti. Bet aš bandau įsivaizduoti, kaip žmonėm vat, vienas su kitu kalbėtis, nes jau ten daug dalykų, kurie apskritai seksas, jisai lietuviams dar yra toks, nežinau, kiek jaunai kartai, bet šiek tiek vyresniai gal yra tabu ir ten tiek, kiek yra. Tiek ir gerai. Kalbėtis vienas su kitu, kad ir paskaičius knygas. Tai ką dabar sakyti, žinai, va šį knygą perskaičiau ir tau duosiu paskaityti, gal tu irgi paskaityk, tada darykim taip, kaip knygai perskaitėm. Ar kaip vis tiek surasti tą santykį su kitu žmogum, kaip, nes kiti bijo, va, tai aš pasakysiu, tai mane čia iškrypelių palaikys, ar dar kokiu nors. Kas buvo, sakykim, dabar leistina, tai anksčiau net neįsivaizduojama buvo, ir bet kiek tas pasaulis laisvėja, ir žmonės labiau bijo dėl savo reputacijos kartais, negu kad apskritai reiškia kokio nors gyvenimo be sekso. Turbūt sutikčiau su jumis, kad tikrai dalis žmonių bijo, tai galima vaizdžiai persakyti žodžiais, ką pasakys kaimynai, ką pasakys miestelio gyventojai, ten kiti žmonės. Nu, kažkaip Vilniuje jau lengviau pasislėpti. Ir ten nebūtina aptarinėti. Bet kiekvienas yra pagal save. Ir dėl kalbėjimo, iš tikrųjų, lietuviai nesugeba taip kalbėtis, kaip kokie amerikiečiai būtų. Kažkoks vidutinis. Jie daug laisvesni yra. Kita vertus, lietuviai turi, aš, pavyzdžiui, santūrumą vis tik tai priskiriu, vienose vietose jis trukdo, kitoje vietoje tai yra visai, tai yra gražus bruožas, tai yra subtilumas toks vidinis. Vat, ir kalbėtis, yra tik kas yra labai svarbu dėl kalbėjimo, kalbėtis reikia ne meilės akto metu. Meilės akto metu, jeigu mes norim pranešti viens kitam, tarkim, moteris nori, kad vat, kitaip paglostytų, reiškia, pakeistų judesių kryptį, ten spaudimą ir taip toliau, ten tiesiog savo ranką uždeda ant partnerio rankos ir kaip ir vadovauja jam, reiškia, nes jis, anatomija mūsų skirtinga ir mes negalim iš anksto žinoti, o kaip čia reikia. Tuo labiau, kad yra įvairių variantų. Vienai moteriai reikia labiau paspausti, tai švelniau. Ir čia pagal jos supratimą ir pagal anatomiją, fiziologiją. Vat, o kalbėtis tiek, kiek yra įmanoma, tarpusavį reikia kitų laikų. Ir kas svarbiausia, pasistengti be kaltinimo. Labai svarbu išvengti kaltinimo. O būtent su mintim, kaip mes čia dabar galėtume geriau padaryti, o kaip čia mums geriau rasti. Vat, tokia su pozityvė nuostata. Vat, ir partneris, manau, kad išgirs ir neprimesti. Nu, vyrai labai skausmingai reaguoja, jeigu moteris pasako, nu va, čia tu ne taip padarai. Baisų žodis, ne taip padarai. Norint gauti tikslą, tai reikia pagalvoti, kaip tai pasakyti, kad padrasinti partnerį arba partnerį tokiem ieškoti veiksmų arba pagalbos, kaip sutvarkyti. Bet tas kartais galbūt nepavyksta taip jau subtiliai pasakyti, kaip išeina ir tada jau ką daryti. Labai svarbu vis tik tai ieškoti, nu kaip, norint pasakyti, svarbu pagalvoti, kaip aš turėčiau tai padaryti, kaip turėčiau tai pasakyti, kada ir kokiais žodžiais, kokioj, tarkim, jos arba jo būsenoj, kad jis mane išgirstų.
Ne vien tik pasakyti, nu aš jam pasakiau tiesą, arba jai pasakiau tiesą. Tai čia yra toksai elgesys, toksai grubus nesiskaitimas su žmogum. Vat, ir tada rezultatų nėra ko tikėtis. Gerai, visi komentavo, nežinau, tik tai aš nemačiau tų viešo ir dviejų seksologų komentaro reklamos Vilnius Europos getaškas. Jūs kaip jį priėmėt? Be galo myliu savo gimtąjį miestą Vilnių ir geresnio pasaulio aš nerandu. Džiugu, kad yra reklama, džiugu, kad jinai yra gyva, energinga, šiuolaikiška, o kas kaip nori, tas taip ir supras. Nebijokim būti drąsus. Čia nėra jokių nekieno jausmų įžeidimas ar ten ką. Aš nemanau, kad čia toj karavanai, reiškia, sekso turistų čia pradės važiuoti. Protingi žmonės pagalvos, kas tai yra ir kodėl taip yra. O gerą nuostabų miestą irgi reikia reklamuoti. Dėkui Jums, Viktoras Šapurovas, individualiosios psichologijos analitikas, seksologas buvo šiandien mūsų laidoje. Ačiū, kad atvykote iki kitų kartų. Ačiū visiems, laimės. Persona grata.